Sveiki visi. Šiandien noriu paliesti dvi temas. Vieną apie sveikatą, kitą apie pasirinkimą. Taigi, noriu priminti, kadaise tais baisiais tarybiniais laikais, kurių taip visi, nu, kurių visokie fobai labai bijo, visi žinojo, daug, nu, praktiškai visi žinojo, kad ultravioletas, ultravioletiniai spinduliai, tai yra tai, kas sklinda iš pačios saulės, mums yra naudinga, nes gaunant ultravioleto iš nu, ultravioleto. Vienas dalykas, augaluose vyksta fotosintezė, o žmonėse irgi taip pat kūrėsi naudingi elementai. Tai yra parazitai žūsta nuo ultravioleto, o geros ląstelės kūrėsi. Nu, viskas, kaip sakant, imunitetas stiprėja. Vitaminas kūrėsi, nu, su saulės spinduliais ten nebeatsimenu. Tiksliai, kaip sakant, aš neatsimenu, ne medikas, bet žinau, kad tai, kaip bebūtų, stiprina sveikatą. Dabar eilę metų, pasižiūrėkit, kaip tik vasarą gazdina, pirmiausia eina gazdinimai. Jau, oi, naudokite kremus visokius, nebūkite saulėje, būkite pavėsyje, tepkitės, vienu žodžiu, viską darykit, kad saulės nematytumėt. Dabar, aišku, dar gudriau daro, dabar chemtreilų svara. Vat apie tą irgi noriu trumpam užsiminti. Tikriausiai visi, kas klauso, jau žino, bet aš puikiai atmenu, kada, kaip sakant, revoliucionierė, Milda Bartašiūnaitė pirmas jį pradėjo apie tai nu, viešai sakyti. Aš atsimenu, kaip visi tiesiog dantis ant jos pakabinė buvo. Ir Ramanauskas, kaip visada, kaip čia pasakyti, puškos priekyje ir visi kiti, rėkdami, kriokdami, nu, ta prasme, šaipydamies, ir žemindami ir visą kitą, kai jai ten vaidenasi ir taip toliau, aš tikrai, kai pagalvoju, sunku įsivaizduoti, kokius va, žmogui tenka praeiti kelius, kai pasako tiesą. Ir tada ten visus atsilaidys vadino ir visą kitą. Nu ir ką, atsimenu, praėjo 5 metai, jau buvo kažkas idėjas, nuotrauka iš amerikoniškų vadovėlių, kur tai vadinama geoinžinerija, kad ten viskas normaliai. Ne, iš tikrųjų, ten nelabai per toliausiai nuo Mildos to aiškinimo. Po to, aišku, vėl buvo nieks nekreipė dėmesio, o jau šiais laikais, net, vat, kaip sakant, jau šiaip grinai, pradeda viešinti labai paprastai ir aiškiai, kad čia vat, taip ir taip, kad stabdyti klimato atšilimą, nu kodėl reikia stabdyti, kaip jūs manot? Nu ir tas, kas stabdyti klimato atšilimą, ten aukštosiuose sluoksniuose paleis ten visokio tručio, kurie atspindi saulės spindulius. Dabar įsivaizduokit, jūs mūsų žemelė nubūdo ir grįžta į savo svėžės. Tas ledynmetis, kuris buvo, jisai truko ne milijardus metų, ne tūkstančius, kai čia visiems pudrina smegenis. Jis truko kelis šimtus metų. Yra įrodymų, yra įrašų, yra visko. Bet paprastam žmogui, tai yra valdžiai paprastas protingas žmogus, nereikalingas, jiems reikia paprasto, kuris nekels galvos ir darys, kas pasakyta. Viskas. Į tą viskas remiasi. Tai va, dabar toliau. Imkime reikalą su siaubingomis dulkėmis. Ta tiesiog siaubingai nuostabią dieną darbavaus laukę ir džiaugiausi saulelę. Aišku, buvo labai įdomu, kai ryte atvažiuojus sustriukę dar tokią, nu, šiltoką. Už poros valandų jau tą striukę pakeiti, dar už poros valandų jau pamaikę eini. Nu, čia labai primena multiką 12 mėnesių, kiek atsimenu, kur viduržemė pakalnutės išlindo ir ėjo rinkti.
Tiesiog fantastiška, tikrai nuostabi diena, man be galo patiko. Ir dabar pažiūrėkit, vos vos saulikė išlenda, vos jūs jau galit gauti vitaminą, natūralaus vitaminą, be jokių nesąmonių. Iš karto, jūs ten tas anas, ten siaubo dulkės vienu žodžiu skrenda, jūs visi slėpkitės ir taip toliau, čia ten tručas, ten anas, bet... Ar jūs žiūrėjot į dangų vat, tą dieną? Aš žiūrėjau. Tai nieko nesakau, apsiblausęs jo. Taip, ne nuo tų pačių dulkių, aišku, ne, nu, skirtingam aukštį jos ten skraido. Bet dangus buvo švarus. Mačiau lėktuvą skrenda, bet tas paliekamas pėtsakas, jisai, vat, kaip lėktuvas, nu, sakykim, tokio dydžio, tai vat per tiek panašiai jau nyksta, jau išnyksta. Taip kad jeigu net ką nors bandė purkšti, tai ten mizeris buvo ir tai va, ir įsivaizduokit, jūsgi visus durino, visus ant asilo laiko. Jūs dėl ko? Dėl to, kad jūs nemastote savo galvą, aišku, aš nieko nesakau ir tikrai kažkas masto, kažkas bando mąstyti, kažkas visus žinių ieško. Bet tie, kurie vat, sėdi ir net, nes visi telefonus pažįsta šiais laikais, net pagyvenę pažįsta. Ir nepaimti, nepajėgti, įsivesti ką nors. Jau dabar šiais laikais nereik skaityti knygų. Užtenka YouTube įsivesti audio knygą. Nu, aišku, yra daugiau problemų, nu, kaip sakant, mažiau knygų lietuvių kalba gal garsinta, bet jeigu jūs imsite kitomis kalbomis, tai tikrai rasite visą vandenyną. Kodėl ne? Nepabandot, nepasidomit, sakykime, man tikrai būna arba dieną dirbi, arba jau grįžęs nieko nenori. Todėl, atsimenu, nu, darbo metu būdavo pasileidi, nu, kaip paprastą darbą, ką nors dirba, ar laukia, sakykime, reikia darbuotis, ausinikės įsidedi. Ir klausai knygas. Ir aš jų klausiau per, nežinau, per dešimtmetį. Daug, tikrai daug. Tai va, mąstykit, domėkitės, pasirašyti, nu, paisimkit mobiliaką, pasidomėkit. Vat, rašo kas nors, ką nors. Ar nuorodų yra? Jei nėra nuorodų, tai... Gali būti ir melas. Pasijėmė ten, ar įsivedi internete, arba parašai komentarą, kur nuoroda, kuom remiantis, tai parašiai. Labai paprastas dalykas. Gerai, nebetemsiu, kaip sakant, atminkit, saulė sveikata, gamta mūsų sveikata. Viskas, kas iš gamtos, mums naudinga. Kuo arčiau mūsų gyvenamų ploto yra, nu, iš kur mes gimė, kuo mes arčiau savo gyvenamų ploto, gimtinės, tuo mums viskas naudingiau. Mes geriau vitaminus pasisavinam viską, nes tai mūsų suderinamumas. Nieko nesakau, papildyt gali, jo, ir iš ten niek, bet pagrindas yra, kas paprasčiausiai, vaisiai, daržovės, viskas, kas daržė, paprasčiausiai. Kas turguje paprasčiausia, nu, pas bubuliukiu. Aišku, yra tų niuansų, bet esmę supratot. Nu ir dabar, taigi, dabar yra reikals su vienu vyru, panašiai mano metu, irgi dažnai susitinkam ir labai įdomiai jis papasako, jis dirbo prie statybų, taip kad ir prie renovacijų namų, ir būna, nu, kaip sakant, žodis vienas, žodis kitas su kokia, nu, arba bulikė išlindus, ką. Ir pasišneka, tai irgi, vat sako, klausia. Ir prie vieno buvo ten balkoną, ir prie kito. Ir klausia, tai, nu, išeina, kai iš temos, aišku, nu, nelysė į dušę. Bet po to, nu, kai išeina iš temos, tai gerai, sako, už ką balsuosite. Ir sako, ir vieną bubalikį, kitą bubalikį, dakits. Nu, ką, už aukštą ir gražą. Nu, nes ne, o už ką daugiau balsuoti? Jau tokie atsakymai, sako, pagrinde. Sako, gerai, o tai už Eduardo Vaitkų, ką, už jį nėra ką balsuoti?
Ir sako, žiūri žmonės ir matai, kad jie pirmą sykį girdi tą vardą ir pavardę. Va čia yra įdomus dalykas. Ir dabar imkit kitą dalyką. Nu, kiek per gyvenimą susidūriau, tai išsivedžiau tokią taisyklę. Jeigu kas nors sako, kad visiškai nėra pasirinkimo, nu nėra pasirinkimo, tik tai sakykim tas arba tas. Tai jis yra kvailys. Nu, tai yra gal ne kvailys. Jis suvokia ar nesuvokia, jis jums meluoja. Gal ir savo meluoja to pačiu. Nes, jeigu sakai, nėra kito pasirinkimo, va tik tai tas arba tas, čia jau du pasirinkimai. Kitas dalykas, jeigu sako, viskas, nėra visiškai pasirinkimo. Ir ką tada jūs darysite? O daryti labai paprastai. Jeigu nėra pasirinkimo, tai ir nesirinkti iš nieko. Nesirinkti nieko. Va tokią taisyklę aš įsivedžiau, nes tai yra priešo bruožas. Tai yra, nu, blogas, sakykime, bruožas. Jeigu tave įvaro į akligatvį, nu, kaip pavė kokie, ar dar ką nors į kampą įvaro, ir sako, nu, viskas, rinkis. Nes, supranti, tu būsi pietus, todėl rinkis. Ar puodai į puodą tave kišti, ar į orkaitę. Va čia tokia tipo. Tai va, jei nėra pasirinkimo, nesirenkat nieko. Palaukit biškiuką, kol pasirinkimai atsiras. Jeigu pas jūs gyvenime susidarė situacija, kai jūs vat grinai akligatvėje, nebežinot ką daryti, tai ką reikia daryti? Aišku, jeigu sėdėsi vietoje, nieko nebus. Jeigu, čia man patiko toks posakis. Jeigu Dievas kažkur uždarė duris, reiškia, kažkur galima atidaryti langą. Tai va, arba užsidarė duris, galima atsidaryti langą. Jei nežinot ką daryti, eikit į žmonės, klauskite. Kieno klausti, kartais jo, būt nežinai, ko klausti. Da, išėk, su šunim pasišnekėk. Ir tas gali užuomeną duoti. Nežinai, ką daryti. Eikit, su mintim kažkokia, tai va, pasiimkit mintį. Kodėl? Eikit, jūs rasit suflerį, jums praeinant kažkas kažką pasakys, dar kažką. Jūs išsisuksit. Bet jeigu jūs sėdėsit ir žliumsit, parazitai tik pasidžiaugs. Tai va, ir rinktis visada yra už ką. Bet įdomiau, dar vienas įdomus niuansas, kad irgi, kai dirba, klausosi radijos žmonės. Tai sako, vienas iki buvo žinios ir ten suvestinę pateikę, darė apklausas, nežinau, kur ten darė apklausas, vienu žodžiu darė apklausas ir pateikė pagal visą sąrašą kandidatų į prezidentus. Va tas tai tiek procentų, va tas tiek, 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 ta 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 ta. O Eduardo Vaitkaus net nepaminėjo. Nu, sako, gal praleidau, keistai, sako, nu, nuskambėjo, sako, vėl po to, po valandos, po poros, vėl tą patį pakartoja. Nu, sako, jau klausiausi. Eduardo Vaitkaus, nei vardo, nei pavardės, nei kvapo nėra. Tai va, šitoj vietoj, žinokit, aš taip laukiu, kol galėsim išrinkti Eduardą į prezidentus, kad net saldu darosi, kaip visi politiniai prostitutai ir prostitutės galės džiaugtis ir devintam dangui sėdėti. Tai va. Na ką, o mums visiems sveiko proto. Mąstykit, permąstykit, dėkit išvadas, žiūrėkit. Iki.